Tai sveiki atvykę į dar vieną dojo video. Vėlgi šis video yra pagrindinis skirtas tiems, kurie praktikuoja kido ir ypatingai tiems, kurie pradėjo ir nori pradėti treniruotis kido. Bet kokią naują veiklą išbandant, be abejo, tai yra iššūkis. Vieni nueiti į vietą, kur mes nieko nepažįstame, kur nežinome kaip elgtis, nes bijome pasirodyti kvailai. Ir vien jau ateiti į naują vietą yra didžiulis pasiekimas. Bet ateis tą vietą, be abejo, mūsų protas vis dar galvoja, tai aš čia pritapsiu, viskas bus gerai, galbūt čia man ne vieta. Todėl dėl to aš norėjau sukurti šitą video, kad jūs galėtumėte išgirsti mano mintis prieš pradedant gydyti ar pradėjus gydyti, galbūt kurios dalykus, kurie dalykai neakivaizdžiai iš karto pasimato, tačiau jie egzistuoja ir gali padėti jums įveikti tą sunkųjį pritapimo ar įsiliejimo į grupę periodą. Pirmasis mano patarimas – nesigėdinti. Be abejo, atėjus, vėlgi minėjau naują vietą, kada visi aplinkui skraido, šokinėja, jiems gaunasi viskas puikiai, jums gali, ypač atėjus į bendrą grupę, jums gali pasirodyti, kad aš visą pirmą aš gaišinu kitų laiką, kiti žmonės turi su mani treniruotis, nors aš nieko nemoku, apskritai visiems viskas gaunasi, o man nesigauna, bet prisiminkit, jog visi iš tiesų pradėjo nuo nulio. Kiekvienas žmogus, kad ir koks jis patyręs, kad ir ką jis dėvi, koks diržas jo, jisai irgi taip pat pradėjo nuo to, ko pradėjo jūs. Taip pat atėjo pirmą treniruotę, nieko nepažinojo, nieko nemokėjo ir jam prireikė laiko, kol jis pasiekė dažą. Kada jis susitato su labiau patyrusiu žmogumi, iš tiesų tam labiau patyrusiam žmogui yra naudingas su jumis treniruotis. Jeigu jis sugeba jūs gerai išmokyti technikas, tai aiškiai jis geriau suvokia techniką pats. Taip pat aikido yra asmeninio tobulėjimo kelias ir padedant kitiems, mes galime geriau realizuoti save. Todėl nesikuklinkit, kad labiau patyrę žmogus treniruoja su jumis, iš tiesų jiems tai yra taip pat gerai kiek jums. Ir nesikuklinkit, kad jums neišeina viskas iš pirmos dienos. Jam reikia laiko, visi nuo to pradėjo ir jeigu jūs treniruosite, viskas išsispręs. Antrasis patarimas ir šiek tiek paminėtas pirmajame, tai nelyginkit savęs su kitais. Be abejo yra svarbu būti įkvėptiems, pamatyti, wow, kažkas daro kažką nerealaus, aš irgi taip norėčiau. Tas įkvėpimas, kurį gali sukelti kiti, jis yra naudingas. Tačiau to pačiu metu, jeigu tarkim atėjote kartu su kitu nauju žmogumi, to pačiu metu, ar tarkim jūs treniruojate su trečią treniruotę, atėjo naujas žmogus, jums sunkiai sekasi išmokti kuliavirsti, ir naujas žmogus taiga padaro kuliavirsti iš karto, jūs lyginat savęs su juo, jūs galite labai save demoralizuoti. Taip darint, jūs galite galvoti, kad aš prastas, man nesigauna, su manim kažkas blogai. Iš tiesų nieko nėra blogo, jūsų situacijos pasitaiko nemeltai. Mes linkę būti trumparegiai ir kada mes pamatome kitą žmogų, tarkim, greičiau užmokstant kažką nei mes, mes iš karto galvom pas save, kažkas negerai su mumis, bet mes nesugebam suvokti, jog tas žmogus greičiausiai, jis galbūt treniravosi kažkokį kitą klausmeną, jis galbūt treniravosi tam tikrą kitą sportą ir tiesiog tas žmogus, jis jau turi tam tikrų įgūdžių, kurį reikėjo. Jis galbūt nesitreniravo prieš tai kido, bet jis turėjo tam tikrą bagažą, kurio potencialį jis ten turėjo. Tai, kad jam pavyko tą greičiau išmokti, tai yra tiesiog pasiekmė tam tikros praeities, kurią irgi svarbu atsižvelgti. Iš kitos pusės, net jeigu po pusmečio žiūri, kad kažkuriam žmogui sekasi žymiai geriau, vėlgi nepasimeskit, turėkit omeny, kad galiausiai didžiausias rezultatus pasiekė ne tas, kuris nuo pradžio yra talentingiausias, bet tas, kuris įdeda daugiausiai nuo širdžiausių pastangų. Man ir pačiam teko pradėti su tendencija lygintis ir galvojant, kad va, aš turiu treniruojasi, kažkam geriau gaunasi, bet praėjus 12 metų daugelis žmonių visai nebesitreniruoja, jie sustoja ten, kur buvo, tačiau pačiam tenka paspaudyti toliau tobulėti ir žymiai didesnis progresas. Todėl nelyginkit savęs su kitais, būkit įkvėpti kitų, leiskit savo tobulėti savo tempu ir prisiminkit, kad jūsų pastangos galiausiai bus tapusios rezultatą. Trečiasis padarimas – nepasiduokit ambicijoms ir neskubėti. Dažnai atėjus vėlgi susijęs su pirmais patarimais, mes kada pamatom, kad visi daro kažkokius didžiulius, sudėtingus veiksmus, norint pritapti, mes taip pat galim galbūt norėti pelnyti savo per galvą.
tarkime, jeigu yra pradimas, kur sudėtos pagalbėlės, reikia per jas šokti, padaryti blevristi ir visiems gaunasi, mūsų vidinis noras gali sakyti, kad aš privalau taip pat padaryti. Nors kita dalis mūsų sako, kad ne, aš to nemoku, aš susižeisiu. Atsižvelkite į antrąją dalį. Ateis laikas, kada jūs tą natūraliai padarysite be jokio abejonių. Tačiau jeigu jūs jaučiat, kad kažkas yra pavojinga per greitą, jūs visada turite teisę dėti žingsnį atgal, atsisėsti, pasilsėti, praleisti pratimą, atlikti paprastesnį pratimą. Tiesiog prisiminkite, kad jeigu jūs per tą treniruotę susižalosit dėl to, kad pasirodytumėt geriau, jūs praleisit didelį tarpą treniruočių ir galiausiai netgi gausit, kad žengsite žingsnį atgal. Geriau sustokite, jums skauda kelią, nugarą dar kažką, leiskit savo pagyti. Ir galbūt pagyjimas užtruks 3 dienas, tačiau jūs sutaupysite 2 savaitės, kurias būtumėt praleidę lovą. Taip kad ilgainiui, tiek pačioje pradžioje, tiek ilgainiui, viena iš ilgamžių treniruočių paslapčių yra gebėjimas sustoti ir neskubėti. Ketvirtas patarimas – atsiminkite, kada iki to yra ypatingas kovos menas. Dažnai mes mėgstame viską sumesti tą patį puodą ir viską sulyginti. Ir susitikus, tarkime, su žmogumi iš karate, dziudo, yra ten neatsakyti, na, pasižiūrim, kas geresnis, bet tu teisus, aš neteisus. Bet koks tikslas lyginti šachmatus su futbolu? Tai yra du skirtingi dalykai, kurie duoda du skirtingus rezultatus. Aikido savigyna egzistuoja, yra svarbi, tačiau nėra, tai nėra toks svarbiausias dalykas. Čia mes renkamės tam, kad taptumėm geresni, verstumėm savo ir kitų gyvenimus geresniais. Todėl nesikuklinkite, kai kažkas nori ir prašo jūsų įrodyti, kad aikido veikia, ar aikido yra geresnis, net nesivelkite į tas kalbas. Žinokite, kodėl jūs čia nais esate ir to pasitikėkite. Jūs neprivalote niekam nieko įrodyti, tai yra jūsų pasirinktas kelias, jūs esate čia dėl savęs, o ne tam, kad įrodytume kažkam kažką. Penktasis ir paskutinis patarimas, vėlgi užsiminti ketvirtajame, tai klauskite savęs, kodėl jūs čia ateinate. Ilgainiui, treniruojantis ilgesnį laiką, gali atsirasti tam tikrą monotoniją. Štai atėjau, pasitreniravau, išėjau, pasitreniravau, išėjau. Galbūt po ilgo laiko vyksta lūžis ir tada aš paklausiu, kad žinai ką, kodėl aš čia žinau. Ir staiga man visas požiūrius pasikeičia, aš pradedu kitaip dalyvauti treniruotis, aš pradedu kitų dalykų klausyti, išgirsti, patirti, atrasti, patirtis tam pažymiai tesnė. Ir tas prasidėjo klausimo, kodėl. Tačiau jūs jį galite užduoti nuo pirmų treniruočių. Jeigu jūs suvoksite, kodėl jūs ateinate, kai instruktorius pasakos tam tikrus dalykus, žymiai geriau suprasite, kas jums aktualu ir ką verta pasimti. Jūs nepaklausysite tam tikros informacijos, jūs būsite labiau atidus, būsite labiau atsidavę ir labiau imlus. Todėl nelaukite 10 metų, kol galėsite suvokti, kodėl jūs ateinate treniruotis. Pradėkite jau dabar, jūsų patirtis tam žymiai didesnė. Tai čia yra pirmi 5 patarimai pradedantiesiams. Tikiuosi, kad jums jie padėjo. Taip pat nesikuklinkite klausti kitų klausimų. Galite atsiprašyti apačioje komentaruose, paklausti mes asmeniškai, arba susisiekti kitais būdais. Tikrai visada su mielu atsakysiu. Aikido man yra labai svarbus ir aš tikrai noriu nuoširdžiai, kad tiems, kurie ateina, jis padėtų pakeisti savo gyvenimus į žymiai geresnius, žymiai didesnius ir prasmingesnius. Todėl suprantamai pirmasis, pirmųjų mėnesių treniruotės periodas yra sudėtingas ir jis daugelį gali žmonių atstumti, nepaisant to, kiek daug jie galėtų atrasti po to. Aš tikrai noriu, jog jūs, jeigu jūs traukia šis kovos menas, jog jūs įveiktumėte tą periodą ir norite pradėti įveikti, nesikuklinkit, atsiduokit tam procesui, leiskit vaiti tuo keliu ir visas abejonės padėkit į šalį, patikėkit manimi, jeigu dėsit pakankamai pastangų, galiausiai jūs pasieksite nuostabių ir didžiulių rezultatų.